Sveiki, Ignalinos atominė elektrinė iki šiol yra vienas įspūdingiausių techninių objektų mūsų regione. Sunku patikėti, bet Ignalinos E veikia galingiausi pasaulyje reaktoriai. O 93-aisiais elektrinė buvo įtraukta į Gineso rekordų knygą už didžiausią indėlį į bendrą elektros energijos gamybą pasaulio branduolinės energetikos istorijoje. Tai bent. O kad elektrinė dirbtų saugiai, rūpinosi mūsų Lietuvos mokslininkai. Vienas iš jų – gerbiamas matematikos profesorius Juozas Augutis. Esu matematikas, tikimybininkas, bet pasirodė, kad tikimybių teorija yra labai svarbi, vertinant elektrinių saugą ir labai daug ką gali padėti. Profesorius išskyrė du saugos vertinimo būdus. Pirmasis yra deterministinis. Mokslininkai kompiuterinė programa sumodeliuoja beveik visą elektrinės darbą. Kompiuteryje valdyti, sukelti tokias sąlygas, kurios atitiktų vienokios ar kitokios avarijos sąlygas ir žiūrėti, kaip tą avariją būtų galima suvaldyti. Na, sakykime, aušinimo kokio nors praradimas dėl vamzdžio trūkimo arba elektros srovės praradimas, kuris yra būtinas reikalingas siurbliams ir apsaugos visoms sistemoms. Ir įvairiausi tokios situacijos yra visos jos pramodeliuojamos ir tada yra tiksliai žinoma, kas vienos ar kitos avarijos metu gali atsitikti. Tai tada būtų sprendžiamas klausimas, ką reikėtų papildomai padaryti, ką. O antrasis būdas – tikimybinė analizė. Taip pat visą sistemą sumodeliuoja, viename modelyje kompiuterinėme yra sudėta visa elektrinė, bet kiekvienas jos elementas veikia, na, su tam tikru patikimumu. Kiekvienas daiktas gali sugesti, taip pat ir žmogus gali padaryti klaidą ir vat tada bandoma modeliuoti tas situacijas, kada atsitiktinių tokių skaičių generatorių pagalba ir žiūrima, kaip dažnai tie gedimai gali kažką tai blogo padaryti. Aišku, vienas koks nors gedimas, vieno įrenginio gedimas, kaip taisyklė, nieko blogo nepadaro, nes esančios apsaugos sistemos jos neutralizuoja tą gedimą, na, blogiausiu atveju sustabdo reaktorių, išjungia ir taip toliau. Bet didžiausios problemos prasideda, kada sutampa, pavyzdžiui, du arba net ir trys kokie nors gedimai svarbių saugai sistemų. Žinoma, tokie dalykai itin reti. Profesorius atkreipė dėmesį, kad reaktorių apsauginės valdymo sistemos yra dubliuojamos, o kartais nediegiamos trys skirtingos saugos sistemos. Nesuveikus vienai, įsijungia kita. Tikimybė toks skaičius, aišku, yra slidus matematikams, tikimybininkams, jis gerai suprantamas, bet gal daugiau teoriškai visi mes žinom tikimybę, kas yra viena antroji, tai jeigu mėtysi monetą, tai pusę kartų atsivers pinigėlis, pusę herbas. Na, žinom apie retą tikimybę, sakykim, laimėti loterijoje, jeigu ištrauksim bilietuką. Kada kalbam apie avarijos tikimybę elektrinės tokia visą, įskaičiuojant visos įrangos, kuri gali sugesti, žinoma, sugedusią situaciją taiso apsaugos sistemos, bet ir jos gali gedimas ir jose būti, tai vat įvertinant visus, kalba eina apie vieną 10 000 kartų per metus. Tai yra, jeigu taip jau elektrinė dirbtų, tai vidutinis toksai laikas, kada vieną kartą įvyktų kažkoks tai gedimas, ne tokio kaip Černobylio tipo, bet, sakykim, kur jau radioaktyvios medžiagos galėtų pasklysti už pačio reaktoriaus korpuso, bet dar nepatektų į aplinką, tai yra vienas kartas per 10 000 metų. O jeigu ištisai tiek elektrinė dirbtų, tai. Įprastai atominės elektrinės dirba apie 40-60 metų. Jeigu ta tikimybė, sakykim, būtų ne vienas iš 10 000, o vienas iš, tarkim, 1 000,
tai tokia elektrinė neleistų toliau eksploatuoti, tarptautinės organizacijos reikalavimai reikėtų sustabdyti ir pagerinti ją tiek, kad pasiektų šitą slenkstį. Tai abu reaktoriai tą slenkstį buvo perlipę, tik tai antrasis buvo geresnėje pozicijoje, o po to, kada prasidėjo visi pagerinimai saugos, tai šitos tikimybės buvo pagerintos 10 kartų ir vienam ir kitam bloke. Tai įsivaizduojat, koks didžiulis darbas buvo padarytas ir kiek investicijų tas pareikalavo ir fizinių, ir žmogiškųjų. Bet tas rezultatas buvo pasiektas ir tada jau po tų pagerinimų, ypač antras blokas, jis tikrai nesiskyrė nuo veikiančio kur nors Švedijoje, Prancūzijoje ar kitoj šalyje. Tikimybė, kad iš Ignalinos E radioaktyvios medžiagos pasklistų į gamtą, buvo viena milijoninė. Viena milijoninė, tai yra milijoną metų turėtų elektrinė vidutiniškai dirbti, kad tokia avarija atsitiktų vieną kartą. Tai vat tie skaičiai yra, na aišku, jie yra sąlyginiai, jūs ar žiūrovas iš karto pasakys, betgi atsitiko, mes turim ir Černobylį, turim ir Fukušimą, ir ženkliai pakilo tiek reikalavimai, tiek atsirado ir technologijos naujos, tame tarpe ir Ignalinos atominė elektrinė buvo labai stipriai patobulinta, taip sakykime, ir atsižvelgiant žinoma ir į Černobylio avarijos pasekmes. Matematikas Juozas Augutis papasako, kad jam su komanda teko skaičiuoti net keleivinio lėktuvo kritimo ant Ignalinos AE tikimybę. Tai tikrai labai įsivaizduot sunku turbūt, kad didelis lėktuvas nukristų, to labiau, kad jiems yra draudžiama žemai skraidyti virš elektrinės. Na, kai kas sako, kad draudžia skraidyti iš viso ten, kur yra atominė branduolinės elektrinės. Ne, tai yra netiesa, tiesiog aukštys yra ribojamas, žemiau 10 km negalima skristi. Bet vis tiek gali atsitikti lėktuvo kokia nors gedimas, katastrofa ir tas lėktuvas nukristų. Tai tie gaubtai projektuojami, kad jie atlaikytų netgi lėktuvo kritimą. Mūsų, kaip jau minėjo, elektrinė tokio gaubto neturi, bet tie deterministiniai skaičiavimai rodė, kad mažas, nedidelis lėktuvas žalos nepadarytų, na, o jeigu toks jau didysis, kaip sakykime, Boeingas 747 nukristų, ir jau jis išvestų iš rikiuotės pakankamai daug sistemų, na, sukeltų ir gaisrus turbūt jėgainėje, nu, nebūtų tokia kaip Černobylio avarija, bet jau pakankamai blogai. Esu Vytenis Buzas. Dirbu su lietuviškais palydovais, dalyvauju Lituanikas A2 ir dalyvau Lituanikas A1 projektuose ir kviečiu visus savanoriauti mokslo sriuboje. Daugiau nei prieš 10 metų šiame reaktoriuje lakstė neutronai ir skyrėsi didžiulis karštis. Juozas Augutis papasakojo, kas yra po šia biologinė reaktoriaus apsauga. Milžiniškas yra įrenginys. Grafito klojinys taip vadinamas, į tas grafite išgręžtas skyles su apgaubtais žiedais yra įleidžiamas cirkonio vamzdys, o į tą cirkonio vamzdžio vidų yra įleidžiama kūro kasetė. Tai. Tarp kūro kasetės ir kanalo vamzdžio yra nedidelis tarpelis, per kurį tekėjo vanduo. Kuris iš apačios siurbliais paduodamas, maždaug per vidurį jau to kanalo jis nuo temperatūros užverda ir toliau kyla kartu toks vandens ir garų mišinys. Garų srautas suko milžiniškas turbinas, jos suko generatorius ir tai buvo gaminama elektra, kuri pasiekdavo mūsų jaukius namus. Tačiau ištikimiausi mokslo sriubos žiūrovai tikriausiai atsimenate ir kitą tarpelį. Išorinį tarpelį tarp grafito ir cirkonio kanalo vamzdžio. Prisiminkime. Tas skylė, kurį išgręžta, jinai pabiškį mažėja. Tai yra vienas dalykas. Antras procesas, kūro kanalai, kurie įdėti irgi,
ar technologiniai kanalai, tai nesvarbu, ar kūra, ar technologiniai, kad gali būti kūras, gali būti kiti, sakykime, tie stripai nuleidžiami valdymu. Tas irgi plečiasi, veikiant radiaciją. Ne taip greitai, labai labai iš lėto, bet tas tarpelis yra nedidelis, 3 mm. Jeigu jie susilies, tai iš karto kūro kanalo temperatūra padidėja labai stipriai. O ir žinoma, kad prie 700 maždaug laipsnių kūro kanalas gali suirti arba prakiurti. Tai rusai po 30 metų paprastai, kad daro išima tos visus kanalus technologinius, pragrėžia tą grafitą, vėl tą atstato pradinę, taip sakant, būseną ir įdeda naujus kanalus, kurie irgi nesuplatė. Ir vėl atstato ir vėl dar 30 metų gali eksploatuoti. O Lietuva, ot yra viena sąlygų buvo su IBRD, tai pasirašinėjom, nekeist kanalą. Na, reikėjo kažkokio pagrindimo ten ir Europos turbūt komisijos ir kitiems politikams, taip sakykim, kad kažkoks tai, dėl kažkokios tai priežasties niekas nenori prisijimti, kad tai dėl politinių priežasčių, na, nesaugi ir štai tas tarpelis gal buvo pasirinktas kaip tokia kritinė sistema ar. Kadangi Lietuva įsipareigojo kanalų nekeisti, tarpelio užsivėrimas reiškia elektrinės uždarimą. O jeigu jis labai būtų užspaustas, vat, Leningrado atominėje elektrinėje, darant tą operaciją, netgi buvo išardytas dalinai tas grafito klojinys, nes ta mašina, kuri traukia kūro kanalą išimti, o jis labai užspaustas, jis tiesiog tuos blokus gali iškelti, išardyti. Todėl Lietuvos mokslininkai vykdė itin nuodugnius tarpelio tyrimus. Jie įrodė, kad tarpelis dar neužsivėręs ir taip iškovojo kelerius papildomus metus Ignalinos E darbo. Kartais, kai sakoma, kur pritaikyti tikimybių teoriją, tai štai keleri metai darbo, kurios pavertus į biudžetą, į lėšas, galima sakyti, kad jį padėjo. Visgi, profesoriaus teigimu, galiausiai Ignalinos E uždaryta priėmus politinį sprendimą. Traukiasi tas kilnė, užsiveria, bet po tam tikro laiko jis prasideda priešingas judėjimas. Ir kai kurie kanalai, kurie buvo centre beveik to zonos, kur didžiausia jiems apkrova buvo, jau buvo praėję tą savo piką ir jau buvo pradėję atgal plėstis. Aišku, iš to ten nieko labai gero nėra, bet jie tą problemą galėjo išspręsti. Žodžiu, ta elektrinė netgi ir be visos tos pilnos kanalų pakeitimo operacijos galėjo dar tikrai dirbti nemažai metų. Keletas grupių buvo ekspertų sukurta, ne tam, kad įrodyti, kad taip yra, bet patikrinti, ar tai yra teisingi skaičiavimai. Ir tada jau, sprendimai uždaryti jau patapo tokie nebesusieti labai su kūro kanalo tarpelio užsivėrimo, bet daugiau su politiniais jau tokiais sprendimais. Pabaigai profesorius išsakė mintį, kad Ignalinos E uždarimas paskatino atsinaujinančios energetikos plėtrą mūsų šalyje. Išmokti reikia žiūrėti į ateitį, pradėjo vystytis ypatingai vėjo energetika, kuri neturėjo prasmės, jeigu tuo laikotarpiu, sakykime, ten labai pigi elektros energija buvo gaminama Ignalinos atominėje elektrinėje. Iš kitos pusės, pagalvojus, būtų gera proga, pigia turėdami elektrą, dalį jos lėšų uždirbtų skirti atsinaujinantiems energijos šaltiniams, nes dabar turim arba iš savo, arba iš Europos Sąjungos lėšų tą skirti, bet atsilaisvino ta rinka tokiems dalykams. Statistikos departamento duomenimis 2018 metais importavome beveik 3/4 Lietuvai reikalingos elektros energijos, o mūsų vėjo jėgainės pagamino beveik 9% šalies suvartotos elektros. Kiekvienais metais jos pasigaminame vis daugiau. Po žingsnelį priekyje.